Sveiki, mėly bičiuliai. Šį kartą noriu Jums papasakoti apie dar vieną design patterną. Tai yra faktorių patternų grupės narys, abstract faktorių patternas. Ir šis patternas yra skirtas grupiai susijusių objektų sukurti. Taigi, koks yra abstract faktorių design patterno apibrėžimas? Apibrėžimas sako, kad šis design patternas provides an interface for creating families of related or dependent objects without specifying where concrete classes. Na ir kokiais dizaino principais buvo remiamasi šį patterną kuriant. Pirmas principas būtų sistemos architektūra turėtų būti atvira plėtimui, išplėtimui, tačiau uždara modifikacijai. Antras, priklausomybės turi būti pagristos abstrakcijomis, o ne nuo konkrečių klasių. Trečias, dependency inversion principle, kuris sako, kad aukšto lygio komponentai neturėtų priklausyti nuo žemo lygio komponentų, bet tiek vieni, tiek kiti turėtų priklausyti nuo abstrakcijų. Ketvirtas, kintamieji neturėtų turėti nuorodų į konkrečias klases. Penktas, klasės niekados neturėtų būti ekstendintos iš konkrečių klasių. Ir paskutinis, metodai neturėtų overridinti implementuotų metodų bazinėse klasėse. Taigi, abstract factory patterno pats tikslas yra sudaryti sąlygas, sukurti šeimas susijusių objektų, tuo pačiu nepriklausant nuo šių objektų konkrečių klasių. Tokiu būdu abstract factory klientas yra tarsi atskirtas nuo konkrečių produktų specifikos. Na ir tai leidžia implementuoti įvairius faktorius, gaminančius produktus, priklausomai kokiam kontekstui jų reikia. Keisdami faktorius, mes gauname skirtingą sistemos elgseną. Na ir dar viena pastaba, kad labai dažnai metodai abstract faktoriuose yra implementuojami kaip factory metodų patternas. Prieš save matote abstract factory patterno diagramą, iš pirmo žvilgsnio jie atrodo sudėtinga, bet geriau įsižiūrėjus pakankamai lengva ją suprasti. Tai dešinėje viršuje yra klientas, kuriam reikalingi yra tam tikri produktai, sakykime, produktų objektai, kuriuos jis toliau panaudoja tam tikriems veiksmams. Ir tie produktai, jie yra specifikuojami interfeisais, kaip matote, yra abstract product A ir abstract product B. Na, o kairėje viršuje yra abstract factory interfeisas, kurį implementuoja šiuo atveju dvi konkrečios klasės, concrete factory 1, concrete factory 2. Taip pat jos implementuoja abstrakčius metodus, create product A, create product B. Ir tie sukurti objektai abstract factory, jie jau toliau yra naudojami kliento veikloje. Pereikime prie konkretaus pavyzdžio, pasižiūrėkime į kodą ir turbūt bus lengviausia suprasti, kaip šitas patternas veikia. Taigi, pradėkime nuo factory interfeiso. Kaip matote, kaip pavyzdžiui, pasirinkau bandelių komponentų faktorių, kuris turi tokius metodus. Tai yra sukurti tešlą, pagaminti tešlą, pagaminti įdarą, pagaminti papildomą įdarą ir pagaminti bandelės užpilą. Žemiau matote klasę, kuri implementuoja šį interfeisą, tai vegetariškų bandelių komponentų gamykla ir joje jau yra implementuoti aukščiau paminėti metodai, sukurti tešlą, gražina pilną grūdės tešlos objektą, sukurti įdarą, gražina špinatų įdaro objektą, sukurti papildomą įdarą,
gražina varškės įdaro objektą ir sukurti užpilą gražina skrudintų daržovių objektą. Na, o kaip pas mus atrodo produkto, abstraktaus produkto kodas? Jame matome state'ą, tokius kintamosius kaip bandelės pavadinimas, tešla, įdaras ir bandelės užpilas. Taip pat matome abstraktų metodą paruošti bandelę ir matome jau implementuotus metodus iškepti bandelę, suteikti bandelį pavadinimą ir gražinti tą pavadinimą. Šio abstraktaus produkto implementacija yra vegetariška bandelė ir matome, kad joje atsiranda papildomas kintamasis, tai yra vegetariškos bandelės komponentų gamykla. Ir ši komponentų gamykla yra paduodama bandelės implementacijai per konstruktorių, o abstraktus bandelės interfeiso metodas paruošti bandelę, jis iš tiesų iš komponentų gamyklos kviečia komponentų gamyklos metodus, tokius kaip paruošti tešlą, sukurti įdarą ir paruošti užpilą. Tokiu būdu surenkami visi reikalingi komponentai vegetariškos bandelės kepimui. Bandelė iškepti reikalinga kepikla. Tam tikslui mes sukūrėme abstrakčią klasę bakerį, kepikla, kuri turi metodą užsakyti bandelę. Ir kaip matome tame metode, yra bandelės kintamasis, jam priskiriama bandelė pagal jos tipą ir tada kviečiami metodai bandelės objekto, tai yra paruošti bandelę, iškepti bandelę, na ir ji yra gražinama sekančiam klientui. Taip pat mes matome, kad yra abstrakčioje klasėje abstraktus metodas sukurti bandelę. Ir jis yra implementuojamas konkrečioje klasėje vegetariška kepikla. Vegetariška kepikla instantijuoja vegetariškų bandelės komponentų gamyklą, kuri yra paduodama vegetariškos bandelės konstruktoriui. Ir gautas rezultatas, vegetariška bandelė, yra priskiriama kintamajam bandelę. Taigi mes turime komponentų gamyklą, kuri sukūrė mums bandelės ingredientus. Mes turime pačią bandelę. Taigi turėdami tokią programą, mes galime nesunkiai sukurti bandelę, pasinaudodami bandelės ingredientų gamykla. Kaip matote pateiktame kode, mes instantijuojame veganiškos kepyklos objektą, tada jame kviečiame užsakyti bandelę metodą, kuris iš tiesų sukuria bandelę, ją paruošia. Paruošia tai reiškia, kad sukuriami bandelės ingredientai ir ją iškepa. Reiškia, kad atlieka tam tikrą veiksmą su bandelės objektu. Šiuo atveju tiesiog atspausdina tekstą konsolėje. Na, o sukurtas bandelės objektas toliau yra panaudojamas atspausdinant jos pavadinimą ir parašant konsolėje, kad bandelė yra iškepta. Mėly bičiuliai, dėkoju už jūsų dėmesį. Tikiuosi, kad ši informacija buvo naudinga ir iki kitų susitikimų. Iki.